Labą dieną. Pradedame spaudos konferenciją Krikščionių Kalvarijos persekiojami krikščionys liudyja. Konferenciją organizuoja Seimo pirmininko pavaduotoja Irena Degutienė, Europos parlamento narė mokslo daktarė Laima Liucija Andrikienė, taip pat spaudos konferencijoje dalyvauja Vilniaus arkivyskupas Gintaras Grušas, popiežiškojo fondo parama stokojančiai bažnyčiai direktorius viešiesiems ryškiams Markas von Rydmanas ir kunigas iš Sirijos Ziadas Hilalas. Įžangos žodį prašysiu tarti Seimo pirmininko pavaduotoja Irena Degutienė, prašom. Labą rytą visiems. Turbūt simboliška, kad šiandien kaip tik prasideda didžioji savaitė prieš šventas Velykas. Ir mes kartu su Europos parlamento nare Laima Andrikienė, Vilniaus arkivyskupu Gintaru Grušu, popiežiškojo fondo parama stokojančiai bažnyčiai atstovams organizuojame tikrai tokią, sakyčiau, labai reikšmingą konferenciją. Tai yra simbolinė solidarumo akcija su persekiojimais krikščionimis. Lietuva turbūt prisimena tuos laikus, sovietinius laikus, kai Lietuvoje buvo irgi persekiojami žmonės dėl savo religinių įsitikinimų. Puikiai prisimename apie mūsų katalikų kronikos leidybą. Šiandieninis arkivyskupas Tamkevičius, kuris buvo kronikos vyriausias redaktorius, ne tik tai buvo suimtas ir kalėjo, bet ir kiti žmonės už tai yra atkentėję. Ir šiandien, kai Lietuva jau 28 metai yra laisva nepriklausoma valstybė ir kiekvienas gali reikšti laisvai savo religinius įsitikinimus, savo pažiūras, turbūt ne visi galbūt ir suvokiam ir suprantam, kaip gali būti persekiojami žmonės dėl savo religinių įsitikinimų. Šiandieninėje konferencijoje mes išgirsime liudijimus tų žmonių, išgirsime tas patirtis tų žmonių, kurie galės paliudyti ir pasakyti, koksgi gyvenimas yra kitur ir koks gyvenimas yra šiandieną visame pasaulyje ir ypač tuose kraštuose kaip Sirija ir kitos valstybės. Tai yra ir Šiaurės Afrikoje, ir Artimieji Rytai, kur šiandien krikščionis kaip niekada yra persekėjami, kankinami, žudomi. Ir čia kaip tik, man atrodo, yra padėtas paveikslas, kur matom įstrigusią netgi kulką. Tai yra kaip liūdėjimas, kad net šventieji paveikslai yra apšaudomi, lygiai taip pat kaip ir žmonės kankinami ir žudomi. Ir ta simbolinė akcija su persekiojimais krikščionimis šiandien yra prasminga dar ir to, kad dar priminčiau, 2015 metais Lietuvos Respublikos Seimas jau yra priėmęs rezoliuciją dėl krikščionių ir kitų religinių mažumų genocido artimuose rytuose ir Šiaurės Afrikoje. Tikiuosi ir šiandien po konferencijos išklausius visus pranešimus, visus liudijimus, iš tikrųjų mes apsispręsim galbūt vėlgi ne tik žodžiais, bet ir konkrečiais teisės aktais bus paremta ta idėja, palaikant žmonės, kurie yra šiandien persekiojami dėl krikščionybės, ir bus priimta arba parengta iš pradžių ar rezoliucija, ar Seimo nutarimas šiuo klausimu. Na ir šį vakarą raudona kraujo šviesa kaip simbolis nušvies Vilniaus arkikatedros bokštą, Kauno Kristaus prisikėlimo katedrą ir Lietuvos Respublikos Seimą. Lietuva ne vienintelė Europos valstybė,
kuri prisideda prie šitos simbolinės akcijos. Kitos Europos valstybės tai yra jau padarę ir aš džiaugiuosi, kad mes vieningai Seime kartu su Europos parlamentu ir, kaip minėjau, Vilniaus arkivyskupija galim ir organizuoti, ir jau organizuojam tą konferenciją ir savo buvimu, ir savo mintimis, ir savo veiksmais prisidedame prie to, kad krikščionis pasaulyje nebūtų persekiojami. Dėkoju. Vilniaus arkivyskupą Gintarą Grušą norėčiau pasiteirauti, kokia yra šios dienos renginių prasmė ir pristatyti šią dieną. Prašom. Kaip jau ponė Irena gan teisamai pristatė, visus dalykus pradedam su konferencija Seime. Tada 19 valandą tiek Vilniaus arkikatedroje, tiek prisikėlimo šventovėje Kaune bus aukojimo šventos mišios. Pamokslus sakys, kaip tik kunigai atvykę iš Sirijos ir Irako, pasidalins savo liudijimais. Ir vakare bus apšviečiamos tos bažnyčios, kur jau buvo minimos paminklai. Yra labai svarbu, kad mes, ir turbūt vienas iš pagrindinių tikslų šiandienos, tai yra kalbėti, skleisti tą žinę, tyla apie šiuo metu didžiausią persekiojimą ir kaip Seimas jau yra įvardijęs genocidą krikščionių pasaulyje. Ir yra turbūt kenksmingiausias veiksmas nekalbėti apie tai, neskleisti to žinios, nutylėti. Todėl šito šiandienos renginiai, o čia Lietuvoje, bet ir tie patys renginiai visame pasaulyje taip yra svarbus. Pirmas dalykas tai yra skleisti žinę, antra tai tikrai yra padėti tiems krikščionėms. Ir šios organizacijos bei kitos krikščionių organizacijos pasaulyje dirba atstatyti tas vietas, kur karo ir persekiojimo nusiaubtos Ninivos slėnyje krikščionys jau ne tik nusiaubė jų bažnyčias, bet ir gyvenvietes, išvaryti jie iš savo teritorijos, savo namų. Tai yra projektai, kurie siekia atstatyti žmonėms jų namus, kad jie neturėtų palikti, apleisti, būti išvaryti iš savo namų. Ir trečias dalykas, ką mes visi tikrai galim daryti ir šiandien tikrai darysim, tai malda. Malda už krikščionis, kur yra persekiojami, maldos vienybė su jais, siekti, prašant Dievo pagalbos, kad tą, ką mes išgyvenam, kaip ponė Irena minėjo šią savaitę, didžiąją savaitę, mes išgyvensim didį penktadienį Kristaus mirtį ir kančią, prisimenant visus krikščionius, kur per amžius buvo persekiojami, bet visada prieš akį turim ir Kristaus prisikėlimą, tą viltį, kurioje gyvename. Ir todėl mūsų veiksmai nėra tik tai skundas ar skausmas, bet ištiesta ranka padėti ir kitiems pasiekti tą prisikėlimą. Ir tikimės, kad mūsų broliai ir seserys ne tik artimuose rytuose, bet visame pasaulyje peržengtų tą persekiojimo laikotarpį ir kaip mes, kurie šiandien džiaugiamės laisvę išpažinti savo tikėjimą, taip ir krikščionys visame pasaulyje galės laisvai išpažinti savo tikėjimą. Dėkuoju. Popiežiškojo fondo parama stokojančiai bažnyčiai atstovo Markovo Rydmano. Norėčiau pasiteirauti, koks yra tarptautinių organizacijų vaidmuo padedant krikščionims visame pasaulyje. Thank you. Good morning. Yes, my name is Mark Rydman. Dėkuoju. Labas rytas, esu Markas Rydmanas. Aš atstovauju organizaciją Parama stokojančiai bažnyčiai, džiaugiuosi galėdamas lankytis Lietuvoje. Lietuva dabar prisijungia prie keletos valstybių, kurios taip pat imasi akcijos nušviesti savo parlamento ar bažnyčios pastatus raudona šviesa.
Panašia akcija buvo įvykdyta Jungtinėje karalystėje, kur buvo apšviestas parlamentas, taip pat Rio de Janeiro, kur buvo apšviesta jų pagrindinė statula, taip pat neseniai tas pats buvo padaryta ir Monmartre, taip pat Portugalijoje, Ispanijoje. Tad Lietuva dabar prisijungia prie daugelio tų valstybių, reiškiančių solidarumą su kenčiančiais ir persekiojančiais krikščioniais. Parlamente vykstančios konferencijos metu aš pasistengsiu paaiškinti kiek daugiau apie tai, jog persekiojimas yra visame pasaulyje paplitęs reiškinys. Deja, bet mes matome pačias baisiausias to apraiškas, kaip pavyzdžiui Šiaurės Korėjoje ar Eritrėjoje, kur krikščionys yra įkalinami ir kankinami vien tik dėl savo tikėjimo. Stebime ir tokias situacijas, kur tas persekiojimo fenomenas yra įteisinamas kultūroje. Tarkime, Pakistane, net ir mokyklų vadovėliuose jaunas vaikas atsivertęs vadovėlį jau pats susitapatina su tuo, jog jis yra musulmonas, tuo tarpu visi kiti yra netikintys. Tad jau nuo mažens vaikam yra diegiamas suvokimas, kad jis yra pranašesnis už kitus, kurie yra kitokio tikėjimo. Tad nenorėdamas per daug išsiplėsti, norėčiau padėkoti už galimybę lankytis čia Lietuvoje ir pasidalyti pasakojimais apie kenčiančius krikščionius ir būti kartu čia šiandien su jumis. Dėkoju. Tai bus klausimų. Na, o dabar savo patirtį papasakos kunigas iš Sirijos, Ziedas Hilalas. Prašom. Good morning. My name is Ziad Hilal. Sveiki, esu Ziadas Hilalas, esu jėzuitų kunigas iš Sirijos. Na, man liūdna čia kalbėti ne tiek apie mūsų civilizaciją, apie mūsų kultūrą Sirijoje, bet apie tai, jog yra kenčiančių krikščionių Sirijoje. Aš galvoju, atvyksiu į Vilnių ir papasakosiu apie savo puikią gražią šalį. Tačiau praėjus 7 metams šalis buvo visiškai nuniokota. Tad šiandien tenka kalbėti apie 5 milijonus pabėgėlių išvykusių į Kanadą, Jungtinės Amerikos valstijas ir kitur, bei 12 milijonų gyventojų perkeltų šalies viduje. Sirijoje yra 22 milijonai gyventojų, tad pusė jų yra išvykę iš šalies arba žuvę arba perkelti šalies viduje. Tad galite įsivaizduoti, kokia katastrofiška padėtis yra šalyje. Aš pats, kaip ir mano šeima, esame tapę pabėgėliais. Turiu brolį ir seserį gyvenančius Prancūzijoje, Kanadoje, Niderlanduose, visur. Tad šiandien aš norėsiu papasakoti apie mūsų bažnyčios, krikščionių bažnyčios padėtį Sirijoje. Francas Vanderloktas, vienas iš mūsų kankinių, buvo nužudytas 2014-aisiais. Turime dar vieną kunigą iš Italijos, jėzuitą, kuris vėlgi buvo prieš 4 metus pagrobtas. Tokia tad yra situacija, mūsų bažnyčios situacija Sirijoje. Mūsų bažnyčios vadovas neseniai lankėsi Sirijoje ir mes kalbėjome apie pabėgėlius Sirijoje. Kone pusė mūsų bažnyčių yra nuniokotos arba visiškai sunaikintos. Taip pat mūsų centrai, mūsų švietimo įstaigos, joms yra nutikę tas pats. Tad galite tik įsivaizduoti, kas ištiko Sirijoje praėjus 7 metams. Galbūt ta viltis
kuri kils iš šio parlamento, kaip ir iš Europos parlamento, padės Sirijai užsitikrinti taiką šalyje. Nes mes nenorime tapti pabėgėliais gyvenantys čia Europoje. Mes norime, jog Sirijos žmonės gyventų Sirijoje, tačiau su taika ir su saugumu. Taigi, norėtume padėkoti mūsų bažnyčios bei politinio fondo vardu už tai, ką jie daro, kad padėtų Sirijos piliečiams likti Sirijoje, gyventi gerą gyvenimą. Jie gyvendina įvairius projektus, kurie prisideda prie gyvenimo Alepe ir kitur gerinimo. Mes esame tik tais nedidelė 7% šalies gyventojų organizacija. Kur Irake, Turkija ar kitose šalyse, artimuosiuose rytuose, tų krikščionių yra gal kiek mažiau. Tad norėčiau padėkoti visoms organizacijoms už jų paramą. Prašysiu tarti Europos parlamento narę Laimą Liuciją Andrikienę. Na ir ponia Laima Liucija apibendrins, kuo imasi Europos parlamentas, kad apsaugotų, gintų, padėtų krikščionėms tiek Europoje, tiek ir visame pasaulyje. Ačiū labai. Labas rytas. Pirmiausiai noriu padėkoti Lietuvos Seimui ir jums, Irena, kad ši konferencija gali šiandien vyks Lietuvos Respublikos Seime. Ir labai džiaugiuosi visą šią dieną, kovo 26-ąją, didžiosios savaitės pirmąją dieną, kuris skiriama Lietuvoje solidarumui su persekiojamais krikščionimis. Leiskite man priminti jums vieną datą. Šiais metais mes minėsime 70 metų, kai, nuo tada, kai buvo priimta visuotinė žmogaus teisų deklaracija. Ir ji buvo priimta Jungtinėse tautose generalinėje asamblėjoje. 18-asis deklaracijos straipsnis kalba apie religijos laisvę. Apie tai, kad kiekvienas iš mūsų, kiekvienas žmogus, kuris begyventų, gali asmeniškai ir kartu su kitais, turi turėti teisę laisvai išpažinti savo religiją. Ir atrodo paradoksalu, kad praėjus 70 metų po deklaracijos prieėmimo ir jos galiojimo, kai gyvename 21-ame amžyje, komunikacijos ir aukštųjų technologijų amžyje, atrodo gyvename išprususiose visuomenėse. Šiandien mes kalbame apie krikščionių genocidą pasaulyje. Ir krikščionys perėjo ilgą kelią. Nuo tokios stadijos, kai galėjom kalbėti apie jų diskriminaciją, kai krikščionys nepriimami į darbą, todėl kad jie krikščionys, persekiojimo, kai jiems nebelieka vietos tam tikrose bendruomenėse, ten, kur jie gyveno, iki genocido. Tai yra labai stiprus žodis, bet tai atspindi šiandieninę situaciją. 2000 metų artimuosiuose rytuose gyvenusios krikščionių bendruomenės dabar yra ties išnykimo riba. Ir mes šiandien konferencijoje klausysime liudijimų krikščionių atstovų iš Irako ir Sirijos. Apie padėties rimtumą liudija skaičiai. Sirijoje vos prieš keletą metų buvo daugiau negu 2 milijonai krikščionių. Šiandien jų yra daugiau negu 1 milijonas. Irake buvo daugiau negu 1,4 milijono krikščionių. Šiandien jų yra 200 tūkstančių. Tai, ko liudininkais mes šiandien visi esame, tai yra krikščionybės, jeigu nesimsim jokių priemonių, jeigu ramiai toliau gyvensim apsimestami, kad tai mūsų neliečia, tai bus krikščionybės pabaiga artimuosiuose rytuose. Ir todėl tiems, kuriems kyla klausimas, kodėl tokia konferencija vyksta Lietuvoje, juk čia krikščionių niekas nepersekioja. Aš girdėjau ir tokių komentarų. Tai turime suprasti, ši konferencija yra ir apie mus. Kai šimtai tūkstančių žmonių prieš keletą metų atsirado prie ES sienų, ieškodami prieglapšio, prašydami prieglaudos, tai yra islamo fundamentalistų veiklos rezultatai. Tai yra islamo valstybės arba Daesh veiklos rezultatai. Ir mes Lietuvoje daugelis juos matėme kaip ekonominius migrantus, kaip ir teroristais pavadindavom. Ir tai nepaslaptis, tai yra labai, labai, labai žinoma mūsų bendruomenėje. Bet nereikėtų pamiršti, kad tarp jų daugelis yra krikščionių.
kurie bėga nuo mirties, bėga stengdamiesi išsaugoti savo šeimas, savo vaikus, ir šeimos negalėdamos pabėgti, visos šeimoje yra ir vyresnių žmonių, šeimos lieka ten, kur gyveno, išleidžia bent sūnų, bent vieną vaiką, kad jisai išsigelbėtų. Tai mūsų konferencija apie tai, o Europos parlamente mes pastaruoju metu beveik kiekvieną plenarinę sesiją priimame dokumentą apie krikščionių padėtį vienoje arba kitoje šalyje. Kreipiamės į to šalies vyriausybę, atkreipdami dėmesį, prašydami imtis priemonių į tarptautinės organizacijas, į Europos Sąjungos institucijas, bet šitoje spaudos konferencijoje daugiau apie tai nekalbėsiu, apie tai plačiau konferencijoje. Ačiū. Dėkuoju, tikiuosi auditorija susikaupė klausimams. Na, kol atsiras klausimų, norėčiau paklausti Vilniaus arkivyskupo Gintaro Grušo. Na, mes iš tikrųjų paliečiame labai skaudžias temas, o sakykite konkrečiai Lietuva, ką galėtų padaryti, kaip galėtų solidarizuotis su bendraminčiais kenčiančiais visame pasaulyje? Kaip ir minėjau, man atrodo, kad yra trys pagrindiniai dalykai, kur mes galim daryti. Pirma, tai yra, kas gali prisidėti prie tų labai konkrečių akcijų, atstatyti namus, atstatyti maldos namus, ir ten įvairios organizacijos, kaip pagalba bažnyčiai, kenčiančiai bažnyčiai arba Kolombo riteriai, kur veikia toje srityje siekiant konkrečiai atstatyti. Antras dalykas, tai yra skleisti tą žinią, netylėti, neleisti žmonėms pamiršti tą tikrąją situaciją persekiojamos bažnyčios pasaulyje, kuri vyksta šiandien. Ir trečia, ir tikrai nemažiausia iš tų trijų, yra malda, melstis, maldos vienybėje, prašyti Dievo pagalbos tiems, kurie šiandien kenčia. Dėkuoju. Na, kol kas norinčių paklausti nematau. Svečio Marko von Rydmano norėčiau klustelt. Tarptautinė bendruomenė teikia gausią humanitarinę pagalbą. Gal paminėtumėt keletą atvejų, kur ir kokia ta humanitarinė pagalba buvo teikiama? Na, aš pasakyčiau, jeigu kalbėtume apie tarptautinę bendruomenę, vyriausybės, pasakysiu, kad tikrai nepakankamai buvo padaryta kol kas. Jeigu pasižiūrėtume į Iraką, Siriją ir krikščionis, kurie yra ten persekiojami, na, krikščioniškos agentūros ir katalikų bendruomenės iš tikrųjų remia krikščionis, tačiau manau, kad to negana. Be jų be abejo būtų dar blogiau. Ir dėl to šiandieną priežastis, kodėl mes propaguojame visą tai įvairiose šalyse, siekiame pritraukti dėmesį būtent į šią problemą, atkreipti vyriausybių dėmesį, kad jie prisimtų daugiau atsakomybės ir suvoktų, kad jie privalo padaryti daugiau gindami visų mažumos atstovų šiose bendruomenėse teisės. Manau, kad tikrai nepakankamai dėmesio yra skiriama šiai problemai ir dėl to mes visi turime jauktis atsakomybę. Noriu padėkoti Lietuvai kaip šaliai, kuri dalyvauja šiame visame kvietime, siekiant kelti sąmoningumą ir didinti informatumą apie krikščionių mažumas įvairiose pasaulio šalyse, kurios šiuo metu patiria persekiojimą ir priespaudą. Jeigu mūsų karta leis tam vykti toliau, istorijos knygose mums už tai teks prisimti labai didelę atsakomybę. Na, tik koncentruotai ir glaustai, prašom. Ačiū. Aš jo ekscelencijos Grušo norėjau paklausti, kokią vykdo Lietuvos dvasiškai diplomatinę misiją bendraujant su islamo dvasininkais, mulomis ir kitais. Čia Lietuvoje ar
Na, plamai. Ta misija plačiau bendraujant užsienyje, tai daugiau tvarko šventasis sostas per jų visas diplomatijas bei įvairios organizacijos, kurioms mes irgi priklausom. Tai būtų Europos vyskupų konferencijų taryba, kur turi darbo grupę, tai ir vyskupų konferencijos prie Europos Sąjungos taryba. Bet yra ir tų progų asmeniniam dialogui ir čia Lietuvoje. Jis nėra labai išplitęs, bet mūsų musulmonų bendruomenė irgi nėra labai plati. Tai... Dėkuoju. Na, kadangi mūsų spaudos konferencija jau artėja į pabaigą, taip aš kaip tik norėjau ir paprašyti, kad ponia Laima Liucija apibendrintų mūsų spaudos konferenciją. Aš į apibendrinimą nepretenduoju, bet aš galvoju, mes turbūt šiandien nepaminėjom per šią spaudos konferenciją, kad tuo pačiu metu, kai raudonas spalva nušvis, trijų kryžių paminklas Vilniuje, Lietuvos Seimas, Vilniaus arkikatedros varpinė, Kauno prisikėlimo bazilika, tuo pačiu metu Sirijoje Homso mieste raudonas spalva nušvis dvi katedros. Graikų Melchitų katedra ir Sirijos stačiatikių katedra, kuri yra Sirijos stačiatikių sostas tame mieste. Taigi tai ir mūsų akcija su solidarumo akcija, kai jungiamės, žinodami vieni apie kitus. Ir labai dar kartą noriu padėkoti ir Katalikų bažnyčiai Lietuvoje ir Lietuvos Respublikos Seimui, kad galime šitą konferenciją šiandien surengti Vilniuje. Ačiū. Dėkuoju visiems spaudos konferencijos dalyviams ir dar skubu pakviesti į šiandien Seime vykstatančią konferenciją Krikščionių Kalvarijos persekiojami krikščionys liudyje. Dėkuoju visiems. Konstitucijos salėje.